Sveiki, bičiuliai. Žiema ir žiemo žygis. Šį kartą rungsis slidės prieš spyglius. Tai va, žiūrėsim, ką štai tokiom pusningom, snieguotom sąlygom geriau pasimti į žygį. Slidės ar tiesiog apkaustus ant kojų. Nu va, ruošiamės žygėliui. Kol kas dar mieste randamės. Kažkur prie žiedą. Kas su slidėm, kas tiesiog su barhilais ir spygliais. Kaip aš laukiu tokio oro. Čia vat kam įdomu, toks brendas senovinis. Gal kas atpažįstat? Bet toks kelias, šiek tiek pravažinėtas, pramintas, vienu žodžiu. Kartais pasitaiko vat kliūčių, šakų prilaužyta nuo sniego, medžių priguldyta. Bet stengiamės įveikinėti. Jo, mes esam ten, kur reikia. Miške. Varom per miškus. Žiūri karšta. Žiūri fainas miškas. Gražu aplink baltą, kaip pasakoj. Nu ką, slidės versus spygliai. Tai kol kas matom, kad su slidėm yra žymiai geriau eiti, nes netaip giliai klimsti. Gali tiesiog pračiuošti. Ypač kur kažkokias gilesnis pusnis, tiesiog paviršiai praplaukis tam slidėm. O su pešiojom einant, tai... Klimsti tiesiog į sniegą ir... Ir iš tikrųjų tos slidės vėžios, na, jos nieko man praktiškai neduoda. Nes nesuspaudžia taip stipriai, tiesiog jo. Paskirso tą svorį didesniam plotį, tai tau... Jo, ir vis tiek kažkiek klimsti į slidžių vėžius, tai... Jo. Tai ir va, nu ką, toliau braunamės gilin į mišką. Šiaip dar komentaras, labai, labai gražus oras, super sąlygos, dabar yra minus vos keli laipsnį žemiau nulio. Tai nešalta, tai negi sakyčiau karšta iš tikrųjų, kai sunkiai dirbi, klampoji. Tikėkime, kad dar su šviesa pasieksim stovyklauti. Ką varam toliau? Žodžiu, bet kuri diena su kuprinė ant pečių yra gera diena. O dar geresnė, kai ant kojų poslydė. Vo. Pakapuojam. Ėmėm ir priėm tokie žiūriuką visai nieko. Ankario vilniečiai atvažiuoja palsėti.
žiemos metą. Sunku žygis. Daug sniego labai. Jo, liko kiek, 7 kil, ne, kažkur. Kažkas tokio. Labai gražiai vakarietas. Žygis apšvietimas keistas toks. Jo, jo. Išsigiedrė, bet tik prieš pat sutemstant. Vau. Nustabu. Tai kaip taip atsiveria dangus. Sutemo, išsitraukiam ciklopus ir varysim toliau. Nusprendėm nebečiuošti su slidėm. Pasiliksim kitam kartui pasitobulint. Nes, nu, labai jau vėlai nusigautume į stovyklą. Tikrai nemažai laiko užėmė. Iškiu daugiau praktikos reikia, plus ne šitom sąlygom, ne tokiam čiažimui. Ne daug nuvirtusių medžių, kur viskas užkliūna. Jo. Ir kas dar, ir dažniausiai vis tiek, kadangi varom kažkais tai miško keliukais egzistuojančiais, kai yra provežai, tas lygia labai sumėtų ir vieną kitos tada užvažiuoja. Žodžiu, tada daugiau vargo ir kojų sukinėjimo negu... Negu naudos. Jo, negu to čiažimo ir labai labai erzina ir žiūri. Tai tiesiog kojom vietomis netgi ir greičiau einasi negu suslydėm. Nu ką, jo. Varysim toliau į mišką, gilin. Stovyklą pasiekėm kažkur pusė 11, ne? Pusė 10, atrodo. Ar pusė 10, jo, kažkur pusė 10. Tai vat, vidutinis greitis visą dieną buvo kokį 2 km, gal čiučiut mažiau. Tai ir va, praktiškai nuo 10 ryto iki 10 vakaro. Kočiuojam per sneginus ir atkočiuojam. Tai va, tiek. Susitvarkam, pavalgam ir mėgoti. Tai va, gaminam valgyt. Vienas jau šiškebabas paruoštas. Jeigu virėjas leis pasižiūrėti. O, taip. Dešrelės, agurkai, sūris, jalapenas. Beveik Gordonas Ramzis. Labas rytas, nauja diena. Keliamės po biškį, ruošiam pusryčius. Ką, gersim toj arbatą. Ir pakosimės ir trauksim į civilizaciją. Tai va, naktis buvo gan šalta, bet šalta nebuvo mėgoti. Tai ir va. Tai taip mano namai atrodė vakar naktį ir šiandien rytą. Ten tas gerai apsaugo nuo sniego. Gali snygti kiek nori. Tai va, po tentu turim hamaką. Hamakas va taip vadinasi, super light hammock, iš didį hamakų. Ir ką, tada paprastas kilimėlis iš termoresto. Štai toks mėlyna nugara, o viršus dengtas folija, nu aliuminė, kad atspindėtų šilumą ir žieminis mėgmaišis. Tai va, štai taip ir mėgojau šiandien. Šiandienos žygis prasidės nuo to, kad reikės persikelti per upelį. Tada
į kalną tokį didelį lipti, dar pelkės gabalą praeiti. Tai tokia įvairesnė diena bus. Įdėsim. Dar rezumuojant vakarykštę dieną, tai... Žodžiu, slidės šiaip geras dalykas žiemą miške, bet tik tada, kai jis yra, kaip pasakyti, tinkamai parinktas. Po šitas krešinės neįsigijau, tai tokias visiškai vintažinės, jis neturi metalinių kantų, neturi žvinų, tai teko išvaškuoti su vašku specialiu. Tada pusnysė kaip ir gerai jos veikia, bet kai vos tik atsirandė kažkose provežose ir kadangi nėra tų metalinių kantų, joms kaip įsikabinti tą sniegą, tai vis tą nuslys ir tada gaunas, kad slidė ant slidės, kai varai per tą siaurą provežą. Tai tokio daug labai, kaip sakyti, tokio krapštymą įsiduoda. Bet vos tik tai išvarai kažkur jau visiškai, kur nėra nei žmogaus pėtsakai jokio per pusnynus, tai tada labai gerai. Ne taip giliai susminksti, kaip su koja. Ir ką aš žinau, ką aš dar čia pasakyti. Su gal žiemos žygiams rinkčiausi slidės, kurias turi metalinius kantus. Yra mažų mažiausiai tokia pat pločia kaip šitas, tai būtų apie 6,5 cm, 7 cm. Nes tos karbūnas siauresnės lės labiau tinka parkuose, kurių žmonių yra pravažinėta. Tada jau ten nebesismėgsi, jau yra suplotas sniegas. Bet su, pavyzdžiui, tokiam siaurom miške, tai būtų, nu, problemiai, tai giliai tikrai smytų. Tai pa šitas pasteisno, nes su jom netaip giliai susminksti. Bandysim per upelį, upelį kirsit tokį rastą. Čia, tai sakyčiau, vienas pavojingesnių šiandienos epizodų. Jo. Kažkaip prisilaikyk ir... Nežinau, ar tu čia paralysi s tom slidėm. Tai viena pusė. Jo. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki. Beje, pokemonui. Žinote ten tas pokemonas, kuris ten nevaikšta į žygius. Linkėjimai. Pikachu 89. Jo. Oi, blėma, kamerą pamiršau. Reikia pasimti. Dar pavauks koks slidininkas. Ar slidininkė.